Įvyko pirma rimtesnė avarija. Aš tai surizikuoju. Kągi, tai artėja mūsų kelionės pabaiga. Šioje paskutinėje filmukų dalyje mes jau buvome labai stipriai pavargę, užsibrėžėme tiesiog tokį žiaurų planą, norėdami kiek įmanoma greičiau grįžti namo. Ir galiausiai mums pavyko. Mes atvažiavome į Kauno pilį ir tai buvo labai ypatingas momentas. Bet šiaip tas labai stipriai varginantis tempas šiek tiek sumažino man motyvaciją filmuoti ir aplamai galvoti apie šitus video. Tai dėja šiek tiek medžiagos filmuotos turiu mažiau negu dabar norėčiau. Kelionėje aš labiausiai norėjau pamatyti būtent Suomijos ir Švedijos gamtą. Danijoje niekada nebuvau buvęs, nežinau nieko apie tą šalį ir neturėjau labai didelių lūkesčių. Mes esam Danijoje! Čia yra va toks vėjas. Jo vėjo gūsiai iki 16 metrų per sekundę. Dar aišku lyja ir turėtų visą dieną lyti. Mes ten 12 dabar važiuojam ir aš daug jėgų dedu į dar vėjas. Danija! Tai šiek tiek mums nepasisekė, nes labai baisios oro sąlygos mums paliko nekokį įspūdį apie šią šalį. Tiesiog pastovus vėjas ir dažnas lietus labai stipriai apsunkino mūsų planą, kuris buvo tiesiog važiuoti namo greitai. Va prieš ką mes turim važiuoti. Mes žinojom, kad mes taip lengvai neišsisuksim. Taigi Danija mus dabar labai sudėtingai lepina dušu. Smagiai mes čia važiuojam. Nėra taip blogai, bet lyja taip stipriai. Tai talžomi vėjo ir lietaus, taip mes ir atsiradome prie pirmosios mūsų kelionės avarijos. Įvyko pirma rimtesnė avarija, nelabai fainom aplinkybėm, vidury liūties. Šis momentas gan stipriai įsiminė, kai tiesiog stovi po lietumi, kiaurai šlapęs, matai kruvinas bendražygio rankas ir tiesiog nežinai, ką daryti. Tai žodžiu, update'as toks, kol kas lyja mūsų visą laiką Danijoje, taip stipriai visai lyja. Jau kokį tram kilų gal nuvažiavom, tram 5. Nepanašu, kad nustos dar greit lyt. Kiek žinom, gal vakare, link vakaro nustos lyt. Tai mūsų planas dabar važiuoti į Kopenhagą, kas yra šiaip labai kietai, kad mes atvažiuosim į Kopenhagą ir ten kažkur chillint ir laukt. Toks planas. O dabar minam toliau. Tai kažką reikėjo daryti ir mes toliau bandėme judėti šiaip ne taip iki Kopenhagos, kuria, tiesą sakant, nei kiek nepasidžiaugėme. Koks kontrastas. Taip, nenorėčiau ten dabar eiti. Tai yra naujas stipriausias vėjas, prieš kurį teko minti. Insane. Bet Danija pagaliau nebelyja. Antra diena Danijoje mus pasitiko su šiek tiek palankesniu oru, bet vėjas stiprus niekur nenorėjo traukti. Tai mes labai stipriai mindami atrodė, kad vos judėjome. Oficialiai Daniją tituluojame kaip prasčiausią šalį. Tas vėjas
nesibaigia niekada. Ir jis yra nesąmoningas. Tiesiog nėra, nei karto nebuvo smagu čia važiuoti. Bent jau vandens įspylėm vėl prie bažnyčios. Bet mes norim iš čia dingti kuo greičiau. Ir tas labai stipriai mušė per motyvaciją. Šios dienos nebuvo labai smagios. Per dieną gryno važiavimo būdavo kartais 9 arba 10 valandų. Tai nors dabar šiek tiek gal gaila, bet mes pro Vokietiją ir Lenkiją praskridome kiek įmanydami greičiau. Tai dar mažiau laiko skiriame kažkokiam poilsiui arba dalykų pamatymui. Galima sakyti, mūsų rutina atrodė maždaug taip. Tai atsikeli, tada kiek įmanoma greičiau susikrauni visus daiktus, užsidedi ant dviračio ir tada be pusryčių mes mindavom kokius 20-30 km. Tada ties parduotuvę sustodavom ir kažkur ten ant žemės pavalgydavom ir taip varydavom toliau. Tai tokių sustojimų galbūt per dieną dar kokie keli būdavo. Ir tada viskas ateina taip vakaras, laikas galvoti apie vakarienę. Ir mes susipirkdavom savo tradicinius ingredientus, kas yra makaronai, sūris, padažas ir dešrelis. Ir tada pirmai pasitaikusiai progai tiesiog lįsdavom kažkur į mišką. Tai valgydavom jau gavosi tamsoje, tai tarkim vienas kol valgo, kitas stato palapinę. Taip praėjo ne viena ir ne 2 dienos. Negaliu apsakyti, koks laimingas esu, kad mes pabėgom iš Danijos. Ten yra Vokietija. Biškį pralėkėm mes ir pro Vokietiją. Nors čia nebuvo nuo ko bėgti, čia buvo kaip tik labai gerai. Mus priėmė su pagaliau pirmą kartą kelioniai palankiu vėju. Aišku, ne tokiu stipriu kaip Danijoje, bet vis tiek buvo palankus vėjas, buvo šilta, nelijo. O dabar jau mes esame kokie 2 km iki Lenkijos sienos. Štai tokiu nuostabiu dviračių taku važiuojam į Lenkiją. Vokiški dviračių takai tikrai yra labai malonūs. Sakyčiau, geresni negu Danijos. Danijoje tiesiog viskas blogai buvo. Tai va. Liko paskutinė šalis prieš Lietuvą. O mūsų nuprotėjimo lygis vis didėjo. Grynai atrodo kaip Palanga, bet tokia keista Palanga. Kažkas tiesiog ne taip. Nu jau baba šitai padangai. Pavyzdžiui, man pradėjo galvoje groti dainos, kurių negalėjau išjungti. Augustas pradėjo klausytis biblinių pamokymų ir man juos perpasakoti. Ir šiaip mes bandėme kiek įmanoma labiau save pralinksminti. Augusta apšiko. Esame Lenkijoje. Rimta visai šiandien diena. Jau numinėm 105 ir dar minsim apie 13 lygtais. Tai va, mes Lenkijoje prie Žabkos. Žabkoje gaila nėra makaronų, tai bus bomžpakiai vakarieniai.
Ne, kur Augustas. Kur Augustas išėjo. Augustai! Augustai! Kur Augustas? Augustai, grįžk! Tačiau kažkodėl tempą toliau didinome. Tikriausiai tiesiog noras grįžti namo buvo labai stiprus, stipresnis už visą fizinį nuovargį, kurį jautėme. Dabar yra 37 ir mūsų planą, kuris yra labai statistiškas. Čia yra prieš nei kiek nesimėgaujam važiavimu. Čia yra visiem išskyrus valgymas ir jeigu kokios kameros vėl išsileidžia. Gal viską rytoj tokiu metu kaip dabar būsime Lietuvoj. Vien ta mintis, kad rytoj grįžti į savo namus. Labai motyvuoja save dar pakankint. Nebedaug liko, mums pavyks. Oba! Po labai sunkaus ryto mes oficialiai pravažiavę Latviją, Estiją, Suomiją, Švediją, Daniją, Vokietiją ir pagaliau skausmingąją Lenkiją. Ką tik pamyžau Lenkijai prieš važiuodamas į Lietuvą. Mes žengiam į Lietuvą. Lietuva nors žiauriai pavargę ir dar liko koks 100 kilų iki namų. Mes tikrai nestosim, bet varom namo. Varom. Nori tu prasukti garbės ratą pro Santaką ar kirsti per stadioną? Kertamas nori namo. Aš tikrai nevažiuosiu dar pasimį rato, šiaip. Maždaug pasimį. Suprantama? Mes didelį ratą važiavom, Ugrė. Pakankamai Nemažą. Jo. Virš mėnesio jį važiavom. Gerai, nebedarom dar ratų. Nedarom. Mėnesį jau savaitę važiavom. What the fuck? What the fuck? Man tęsiasi paranoja dėl padangų. 10 kamerą šioje kelionėje reikėjo pasikeisti. Dar pakim paskutinę kilometrą. Jo, 5 kilai iki pilies, 5 kilai iki finišo. Va, čia varom. Paskutinis žaimas, tai aš ten įsivažiavau į krūmus. Jo. Čia buvo pats pačiausias žaibas. Šitas? Jo. Mes įveikėm savo žygį. Bro. Va, varom kairiau, jo. Davai. Kauno pilis. Ir čia tada dešiniau galim nusukti.
Labas. Iš kur čia tiek žmonių? Iš kur čia tiek žmonių? O, ačiū. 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 Sveikinimai. Ačiū. Sveikinimai. Sveikinimai. Nu. Taip. Oi, atsargiai. Oi, ugniu. Labas. What's up? O, irgi čia. Ačiū. Labas. Ačiū. Ugne. Žiauriai daug žmonių. Kaimynė. Labas. Sveikinimai. Ačiū. Ką? Ačiū. Duot tau kamerą gal? Tai aš pasidėsiu. Ačiū. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote šitus filmukus, ačiū visiems, kas palaikė mūsų šią kelionę. Ir man, kad ir nepavyko kelti jų kas savaitę kelionės metu, vis tiek išmokti šiek tiek montuoti ir šitus 4 filmukus padaryti buvo labai įdomu. Ir gal šiek tiek juokinga, kad šitas paskutinis filmukas yra įkeliamas maždaug metai po kelionės pradžios, bet ką padarysi. Tai ši kelionė buvo įveikta, daug išmokta ir gal kažkiek dar pakeltos ambicijos. Tai galiu iškart pasakyti, kad kita kelionė bus, jinai jau yra planuojama ir jinai yra neprilygstamai didesnė negu žygis aplink Baltijos jūrą. Tai stay tuned.